Nukūgis gerbėmiai ir gerbmusius. Ar jums įdomu? Man tai labai. Tad sveiki ir sveikos, gerbėmiai ir gerbmusius. Prisijungia į testų. Video dabar, būtent iš praeitos serijos segutė, kurią padovanojo Valentas iš savo vaikystės. Štai jinai tokia. Ir čia bus testas. Taigi, traukiu iš dėžutės. Visą tai, ką čia esam sudėję atvėl su bratka, tai atmašelius, antišokinius, štai ir pati konsolė, visi laidžiukai, maitinimo blokiukai, knygelė, na ir žinoma, laiškelis, kuris visą dalyks čionainas šitai dėžutė prisiminimui. Ir jeigu kada kažkokį įrenkčiau minimo zėjuką čia kažkur, tai, tai šitas laišiukas bus aišku padėtas prie šitos segos egzemplioriaus, kažkas panašaus taip. Ir visi galės pasižiūrėti, nuo ko šita segu buvo pas manęs, kaip sakant, paukota. Keno šita segu buvo. Ir kaip doniai tas atejo man, kaip dovana. Tai va, ačiū valentai. Dabar šitą visą kitą likusi dėžės dalį su visais pulteliais ir laidais aš pasidėsiu toliau. Nu, čia šitą segutę nėra suveršta dar. Taip kaip išvardėm pas Bratką, taip ir paliko. Štai galiu nukelti ir dangti. Vą. Nu ir dar vienas bus įdomus dalykas. Iš Dariaus visai neseniai gautas donatas ir aš čia atsinešiau irgi šitą plokštę. Tik pažiūrėkit, kokios jos yra panašios. Štai valento plokštė ir Dariaus padovanotą plokštę. Jos beveik identiškos, tik kad čia nebuvo niekada susilietuotas MegaSuite. Na, no, šitoje plokštėje jau yra įlituotas Mega Switch ir juo visai nesunku pasirinkti norimą žaidimo regioną. Tai šią konsolę turėtų būti galima teoriškai žaisti visų regionų žaidimus. Tačiau gali taip ir nebūti, nes aš su šia plokšte turiu šiokių tokių memoarų. Taip, būtent su šita plokšte. Nes mano pirmoji sega, grinai, už jau mano pinigelius nusipirktą sega buvo grinai va tokia pati plokštė. Ir jinai turėjo gan žiaurę problemą. Jinai nepaleisdavo kai kurių žaidimų. Ir nepriklausomai, kur, kokie padėtie buvo Megaswitch paspainktas, žaidimai tiesiog gličindavo. Ten jungdavai hangon, pažiūrėjau, per hangon ir ten muzika su trukinėdama, tai gruodavo, būdavo tokie brūkšniukai, visokie žaidimuose blikčiodavo, kai kurie žaidimai iš vis net būdavo nelaidžiami. Tai e, dabar įdomu man, jeigu šita sega yra dar veikianti, aš ją pajungsiu prie televizoriaus ir pabandysiu atsinešti tuos pačius žaidimus, prisiminti, e, kuriuos vaikystėje leidau būtent ant tos plokštės ir pažiūrėti, ar jie čia veiks. Nu ką, tas televizorius štai jau įjungtas, laukia signalo. Čia taip pat prisinešiau ir daugybę disketčių, o konsolė jau pajungta į maitinimą ir prie AV. Tai dabar belieka spustelsti šitą Power Switch ir žiūrim, kas bus. Yes! Turim sinkro, tai reiškia jau apie 50 procentų, kad konsolė gali būti veikianti. Dabar išjungiu. Ir įdedam kokį nors kartridžą. Nu, belekokį, belekokį. Kad ir štai štai pradžiai top. Būtent šitą pusę į priekį reikia dėti kartridžiuką. Jis yra šimtų procentų veikintis. Aš su juo dažnai tikrinu visokias Sega konsolės. Tai dabar lemtingas momentas. Jungiu Power. Nu. Naup. Nope. Gyvybės nėra. Resetas atrodo irgi neduoda jokio rezultato. Gerai, pabandysiu perjungti Mega Switch į kitą padėtį ir vėl įjungti konsolę. Naup. Nope. Išjungiu. Negasvič pasatau į kitą padėtį. Ne. Ką čia vyksta su čipukais? Šitas čipukas šiltas. Kaip atmintis. Čia jau daugiau temperatūros, bet nepasakyčiau, kad labai kaista. Nu, regulatorius. Jo, irgi. Šiltas. Šitas procesorius aš vis šaltas. Šitie šalti kaip lavonėliai. Hm. Jo, įdėsiu kitą diską tik į. Tai dėskim kokią nors paprastesnę. Ne. Ir esat irgi niekas neraguoja. Jeigu pakeiščiau regioną tik vėl į patį viršų ir tada įjungčiau. Nop, gyvybės šiame klone nėra. Taip, kokie žinoma, esu sutikrinęs ir šitą kloną. Jame irgi Tas pati situacija, juodas ekranas, sinchro yra, bet nėra nei garso, nei grafikos, jokios, jokio vaizdo. Tiesiog juodas ekranas. Šitą galiu irgi jau išjungti. Ir dar atkripiau dėmesį, kad procesoriai yra šiek tiek skiriasi markės. Va čia 9830. 9835, liktai naujesnė versija šito procesoriaus. Ir taipogi šitas TA06SD, čia yra tokia markė, na, o šiame klone yra, man rodos, kad senesnės markės šitas procesorius. Ir čia yra TA06S be D raidės. Tai o tokios naujienos, ko gero šiam kartui neturiu aš detalių ką keisti. Na, čia reikėtų pirmiausiai pradėti, ko gero, nuo atminties. Nors šitame klone, kiek laikiau įjungta, atmintis labai buvo vėsi. Tik čiučiu čiu, šilta atrodė šitas labiau kaito. Bet nepasakyčiau, kad tai pavojingai kaito. O čia Kiek pastebėjau, atmintis daug šiltesnė, nu, taip jau tikrai šiltesnė. O šitas, nu, irgi tokios normalios, kaip darbinės temperatūros būtų. Nežinau, iš tikrųjų, nuo ko čia pradėti reikėtų ką keisti, reikia pasidomėti internete, pasižiūrėti daugybę video, pasiskaityti daug visokių straipsnių, formų ir taip toliau, į ką pirmiausiai atkreipti dėmesį šitose konsolėse. Na, aš žinau, kad reikia atkreipti dėmesį labai į atminties tos. Lūstus, na ir, ir šitas dažnai nukepa. Bet, kaip sakiau, neturiu kuo jų pakeisti, jo lab, kad ir šitame būtent kaista labai šitas procesorius, galimai ir čia jis yra negyvas. Tai va tiek naujienėlių šiame šį kartą, kaip ten bebūtų, man nesvarbu, ar šios konsolės. Yra veikiančios ar neveikiančios, ta prasme šitos plokštės. Aš vis tiek labai dėkoju Valentui ir Dariui už šias donacijas, aukas ar kaip čia dabar doneitus vienu žodžiu. Jie man yra labai įdomus ir labai svarbus. Jie man primena mano pirmąją segą, vien jau dėl to. Na o šiaip ir aš nebejoju, kad ateityje kada nors vis tiek sutiksiu ir veikianti tokį kloną. Ar tai bus įdomu panigrinėti, patirinėti, būtent su tais neveikiančiais klonais palyginti šiek tiek kokius nors tai parametrus, matuojant multimetrių vienas ar kitas jėtas, ir kaip būtent rodys, va, pavyzdžiui, nuo procesorių kokiu tai koeliu ir taip toliau matuojant. Ir tada galėsiu bent jau kažkiek sustaryti vaizdą, kas negerai būtent šiuose plokštėse. Na, nu, o kol kas, žinoma, šias plokštės pasidedu į savo kolekciją, jos man. Kaip sako, kaip muziejinė eksponatai yra tiesiog liuks. Na ir ką, jeigu, o jums gerbėmėji ir gerbimosius, kurie pabūdė su manimi kartu šiame kažkokiame teste, tai dėkoju ir siksime kažkur kitose, kažkokiose tai filmukuose. Iki! Bonus content. Tik nepagalvokit, kad čia pavyko man sataisyti šitas konsolės. Ne, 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 jos abitvi vis dar čia. Bet čia eina kitas mano klonas. Čia dar norėjau pastikrinti, ar nesusilo mano disketės, su kuriuo tikrinau šitas melainėlės. Na ir tuo pačiu dar sakau, o kutilgai mane patikrinus šioje dėžėje buvusių pultelių. Na nu ir štai vienas iš pultelių, kuo puikiausiai yra veikiantis. Štai jau, tai startukas ir viskas jau aš čia šiek tiek ir pa, pa, pageimino. Jau esu išėjęs keletą trasų. Štai jums vaizdelis, 16 bitų grafika ir kiek kadrų per sekundę ėjo lenktynių žaidimas Raudrach 3. Ir mes žaidėme ir mums tai buvo tiesiog super, super grafika. Ok, bet dabar ne apie tai. Dabar dar kas turite laiko ir kas noro turite, galėsite pasižiūrėti, kai bandysiu sudaisyti pultelį. Na, vienas iš pultelių buvo va, toks suviniotas su izolacija, tokia senoviška, ta medžiaginė izolacija. Ir aišku, jau čia kaip diena, kada yra trūkęs laidas kažkur toje vietoje, tikiuosi, kad nėra trūkęs prikištuko, kas irgi labai dažnai būdavo. Tai dabar, nu, tokiu drastišku veiksmu nukirpsiu aš čia tą laidą. Na nu, ir pagal spalvas, čia galbūt net kad man lengviau būtų, tiesiog markeriu susižymėsiu spalvas, kaip aš mėgstu daryti ant tos plokštės, o tekstolito tiesiog antros pusės. Na ir čia po to lituodamas jau žinosiu, kokią spalvą kur reikia lituoti. Ir tiesiog prilituosiu tą laidą iš naujo čia susitvarkęs ir žiūrėsim, ar ta plokštė vis dar gyva. Na nu, kągi, štai laidukai jau sulituoti naujai į pultelių plokštę. Štai ta aš pargalė, kokią buvau pasidaręs, kad nepamestų spalvų, kur kokią spalvą turi eiti. Nu, ir dabar belieka sudėti jį į korpusą ir išbandyti. Na, op, vis dėlto pultelis nesudirbo, veikia tik keletas mygtukų, tai būtų A ir C. Startas neveikia, neveikia į vieną pusę, neveikia ją pačiai viršų, tik į šonus. Žodžiu, išsiaiškinau su testeriu. Pratestavęs jau laidus sugrinai, tai du iš jų yra trūkę. Tai vienas čia kampinis ir, šit, ir apačioje kampinis. Gerai, kad turiu pasisiuntęs laidų iš čiainos. Žinomas palvos netitinka, aš negaliu imti taip ir lituoti į tas pačias palvas. Bet aš jau seniau esu pasidaręs šitą juodą darbelį ir turiu štai tokią špargalkę čia nusipašęs. Visus laidus esu sutikrinęs testeriu. Tai čia kaip atrodo čiaina laidas, išsidėstimas spalvos, kištukė. Na, o čia būtent tas raginis pultas esu pasirašęs, kaip atrodo spalvos ir kur jos nueina. Tai dabar pagal tas schemas perlituosiu laidą naują grinai į šitą schemą. Na, ir bus matyti, ar čia dar kas nors veiks. Na, nu, pagal viską turėtų veikti. Žodžiu, prasiknesau dar pusvalandį. Pultelėje įdėtas grinai naujas čiaina laidas. Bet štai kaip veikia pultelis. Į viršų, ok. Į kairę, ok. Bet bandyk pait į dešinę, eina į apačią. O jeigu spaudži į apačią, tai eina į dešinę. Va, tokie gyvai. <laughs> du, du krypčių mygtukai veikia gerai, o į viršų ir iš šonai yra lygtai sumaišyti puselis. Laidus pertikrinau daugybę kartų. Viskas yra gerai. Belieka viena tik priežastis, kad kažkas yra jau juodame taške, tame čipė ir šito aš pataisyti negaliu. Startas irgi veikia. Special on A, taip ir gerai viskas. B ir C irgi veikia. Nu, žuodžiu, tam kartui gal tiek, jau tikrai šiandien nebenoriu nieko užsimti su remontais. Jau tikrai visą Pusdienį aš čia prasimakalavau prie šito pultelio. Tai dėkoju, kad dar pabuvote kartu ir susitiksime kitose filmukuose, kaip jau sakiau. Iki!